Liepos pabaigoje, rugpjūčio mėnesį prasideda karšių žvejyba ežeruose ir galima būtų išskirti kelis karšių žvejybas, tai yra nedidelių karšių iki kilogramo ten pusantro ir didelių karšių žvejyba. Į kiek skiriasi tiek masalais, tiek ir šėrimu, tiek ir vietomis. Čia yra duobė, didžiausias gylis 20 metrų, šioje vietoje yra kažkur apie 14 metrų ir pastoviai eina šlaitas beveik iki ežero vidurio. Didieji karšiai yra būrinė žuvis ir jie ne vienoje vietoje laikosi, bet jie pastoviai eina aplinkui daubą ir eina tam tikroje šlaito vietoje. Tai vat viena iš tų užduočių yra sužinoti, kuria šlaito vieta tie karšiai eina. Tada toje vietoje šeriam. Šėrimas yra tik stambiais pašarais, tai yra kukurūzai ir žirniai. Geriau nedėti jokių perlinių kruopų, kadangi prisirinks kuojų ir žvejyba didžiųjų karšių baigsis. Nors jau ne vieną kartą tenka pastebėti, kad kai užplaukia didieji karšiai, visos kuojos ir smulkus karšiukai dingsta. Žvejyba irgi yra tam tikrų laikų ir tas laikas labai dažnai priklauso būtent nuo to, kuriuo momentu jie atsiranda šioje vietoje. Yra dar vienas laikas, kai jie aktyviau kimba ir puikiai matosi, kad jeigu čia pradėjo kibti ten kokią 10 valandą, tai ir ten 10 valandą kips. Nors tai yra daugiau taikytina būtent smulkesniem karšiam. Didesni karšiai, jie praktiškai visą laiką maitinasi. Iš jų didelė masė, jie plaukia ir pastoviai ryja. Tai vat ateina laikas, kai jie atplaukia čia. Ir šis laikas, jisai dažnai priklauso nuo to, kaip šeriam. Tai šį čia pas mane kimba šiais metais kažkur apie 10 valandą, tarp 10 ir 12 valandos ir sekantis kibimas yra tarp 4 ir pusės 6. Tai galiu drąsiai ateiti. Bet jau tokią kaip ir sistemą pasidariau, kad meškerę užsimetu, patikrinu ją kas porą valandų. Tai ypač palengvina žvejybą pačioje pradžioje, kai išsiaiškinam, kada pradeda tie karšiai kibti. Nu ir matom, tuo laikotarpiu karšiai kybo. Tada jau galima sėsti, nes kitais laikotarpiais nėra visiškai jokio kibimo. Tai tik tai bus sėdima ir nebus jokio rezultato. Pašarui naudojam kukurūzus. Ir žirnius. Žirnius geriau naudoti neskaldytus. Bet kartais mūsų supermarketai nustebina vis dėlto tuo, kad nebūna žirnių neskaldytų. Ir užpilom, apšūtinam, palaikom per naktį ir pasidarys daugiau mažiau kukurūzai minkšti, o aišku žirniai tai iš vis suminkštės. Masalui naudojamas konkrečiame ežerui pasiteisinęs variantas. Mūsų ežere geriausiai veikia musės lervos ir kokio nors augalinio derinukas. Tai klasikinis derinys yra su kukurūzu. Dedam 2 musės lervas ant kabliuko, kukurūzas ir vėl 2 musės lervos arba 3, jeigu uždengti, kad nesimatytų paties kabliuko. Ir kitas labai gerai pasiteisinęs derinukas yra musės lervos su peletėmis. Peletės, tai kažkas tai kaip boiliai, rutuliukai, tik tai jie yra minkšti, juos mes perveriam per kabliuką ir paskutiniu metu geriausiai suveikia medaus peletės, nors irgi gana neblogai veikia ir braškiniai, ir česnakiniai, vis labai priklauso nuo oro. Ir taip pat galima papildomai panaudoti melasą, veikia. Jinai braškinis purškaliukas arba vanilinis purškalas.
Ir šėryklėlę užpildom pašaru. Sistemėlė gali būti tiek 2 kabliukų, tiek ir 3. Čia patogu būna, kai būna išskirstomi kabliukai. Ir iš šitos pusės tvarkinga sistemėlė dažniausiai daug patogiau nei sava rišta, nes nėra jokio vargo pakeisti. Šėryklėliai naudojamas yra sausas pašaras, nedideliais kiekiais. Geriau pasidaryti dažniau. Tai karšinis pašaras su kvapais. Avižiniai dribsniai, kurie sujungia tarpusavyje. Ir pamaišom, kad pašaras nebūtų pernelyg skystas. Įmaišyti galima kukurūzų ir nupilti ten sunką. Ir beveik ir užtenka. Va, limpa ir to tikrai pakanka, kad būtų galima naudoti šėryklėliai. Va, šiais metais pasiteisinusi sistemėlė. Toks guma, ten ar plastikų padengta yra šėryklėlė. Atvadai patogus, nesipainioja. Ir karšiai nesibaido, va šitų kabliukas toks ne per didžiausias. Ir, ant vienos kukurūzos, ant kitos peletė. Naudojam vidutinius, kiek sunkesnius feederius. Čia yra 120 gramų, tai skaičiau optimalus feederis žvejybai ežere, kai reikia mesti apie kažkur 60-70 metrų. Čia yra lengvesnis feederis. Su juo išeina užmesti nesunkiai 40-50 metrų. Ir metam per petį, pirštu užspaudžiam valą. Panaudojam stovą. Matom, galima panaudoti tokį paprastą stovelį, galima medį išpjauti. Stovas jisai yra reguliuojamas, jį galima aukštyn žemyn, pakeliam aukštyn, galim žvejoti su feederio viršūnėlė, nuleidžiame žemyn, galim žvejoti su signalizatorium labiau. Jeigu vėjas pučia iš tos pusės, galim prieš vėją pakreipti. Tai universalus stovelis, kuris palengvina gerokai žvejybą. Sistema jinai paprasta, eina per signalizatorių, įtempia kiek valo, kad vaikščiotų beždžionėlė. Aišku, galima panaudoti ir kitokį signalizatorių, kuris sujungiamas yra su signalizatoriumi ir šviečia ir tuo pačiu cypsi. Valas nuleistas. Hop. Ir yra iškylęs netoli paviršiaus kažkodėl kyla. Neprastas, koks bus kilogramas. Paėmė ant medaus peletės. O čia tai pavojinga, kai į lelijų lapus bando įsipainioti. Paskutiniai
Nu, netgi į 1,5 neša. Gražus 1,5 kilogramo karšis. Jau tokio dydžio kuršmarėse tai visus 2,5 svertų. O. Keturi. Keturi gražuoliai. Vienas 2,5, pusantrinis, 2 pusantriniai, 1 kilograminis karšis. Atlaikau, pasiimu, kada reikia, šviežią karšį. Kilogramų kažkur. Geras. Gal net ir 2,5. Oho, monstras. Nu, 300 tikrai laisvai kilogramų. Taip, net laikyti sunku šitą prašiuką. Nuo pirminio noro pasėdėti ilgiau prie ežero kažkaip atsisakiau, nes vis dėlto karšiai labai retai kibdavo. Tai kadangi sodyba netoli, 400 metrų, čia atvažiuodavau porą trejetą kartų per dieną, įsitraukdavau karšius. Iš viso įkliuvo 6, labai užskaitiniai, vienas tarp 3-4 arčiau 4 kg, porą virš 2 kg. Ir kiti kažkur tai kilogramas 200, kilogramas 500. Ne, iš karto principas pagavai suvalgyk buvo čia panaudotas. Karšis nuėjo į orkaitę, išėjo fantastiškas. Receptas labai paprastas, į orkaitę prie 200 laipsnių apie valandą. 40 minučių priklauso nuo dydžio. Druska, pipirai ir česnakas. Viskas, daugiau nieko nereikia. Čia esantis karšiai, jie neturi to tokio dumblo nei kiek, nei kvapo, nei poskonio. Tai yra fantastiška tokia jau rieboka mėsytė. Na ir laiko šita žvejyba daug neužėmė, bet, kaip ir minėjau, yra daug tos specifikos, kai reikia pažinti ežerą. Ir tada gyvenant prie ežero visai tikėtina, kad bus galima pasigauti ir didelį karšį. Laimikis, šitie mažesni kilogramas 200, šitas apie 2 kg, šitas kiek daugiau kaip 1,5, na ir šitas tarp 3 ir 4 kg. Rūkyklos pakura padaryta patalpos lauko virtuvės viduje. Na, iki rūkyklos beveik 1,5 metro. Vamzdis ten net ir daugiau išeina, jau kiek ir ataušta ir išeina karštas rūkymas. Įdėjimas į rūkyklą yra išorėje.
Nu, ir rūkykla gana didelė, todėl pakaupus jau verta pakaupti karščius, kad juos parūkyti. Karščiai yra kiek įdėta žolelių, visumoje šviežiam karščiui užtenka druskos, pipirų, labai gerai tinka kmynai, šiuo atveju kmynų nebuvo, tai įdėta česnako, petražolės, kalendros, krapų, išskleista per nugarą, tai yra geriausia, nes iš tiesų skaniausia dalis yra papilvė. Mažesnius į viršų dedam, marinuoti nebūtina, šviežia žuvis gerai įsisavina, tą druską į save įsitraukia, bet galima iki 3 valandų palaikyti. Ir va tokiam karštyje su dūmais palaikyti reikės apie 3 valandas.